ir demonų rojai. Jie labai išvystė savo sirkimis, nes galės ten savo tuose planetuose apsišviečia kristalais. Tai kai jūs matote šiaurės pašvaistę, tai ten spindėsys iš demoniškų, iš demoniškų planetų. Kristalai spindi. Čia, reiškia, šiaurės šalyse, o tai Sankt Peterburgas, jeigu nuvažiuosi dar kažkur, matosi švietėjimas kažkoks. Tai ten iš apačios šviečia demoniškos planetinės sistemos. Kas dar? Taip. Dėl organų donorystės vedų kultūrai, kaip ten viskas yra, tas ne, ar galima, sakykime? Organų donorystė, geras klausimas. Kas norite duoti savo organus? Niekas. Jūs norite duoti? Po mirties, aš manau. Po mirties. Matot, kas, kai perduodame organus savo, tai perduodame ir dalį savo energijos, dalį karmos. Kitas dalykas, ar žmogus pasikeis, jeigu jis gaus tos organus? Reiškia, jis, kai žmogui tie organai susidėvė, arba jis ten sugenda, arba dar kažkas yra blogai, kai jis neteisingai gyvena. Žiūrėk, kažkas tai kažkaip jis net ten eina. Jis stabdo likimas. Jeigu jis gaus organus ir jis pasikeis, viskas gerai. Jeigu jis pakeitė savo gyvenimą, dažniausiai žmonės nekeičia. Žmogus turi pakeisti savo gyvenimą, jeigu kažką jis gauna. Nevokti, nerūkyti, nepykti. Paskirti savo gyvenimą kitų tarnystėj, kitiems duoti. O jeigu aš gaunu organus, tą patį darau, tai man tik pablogėja karma. Aš tik prisidirbsiu daugiau. Na, man reiks atlikti bausmę. Ne tik ką pridariau iki lygos, bet dar ir po lygos dar baisiau. Tai tas nieko neduoda, ta donorystė tokia. Okay. Kas dar? Kas dar, pusė klausimų kokio turite? Jeigu viso neturite? Taip. Jeigu jums įdomu apie pareigas ir apie šeimą, apie viską, tai gal mes vakare padarom paskaitą po vakarienės. Ir apie šeimą daugiau papasakos, o tai išvesim kokį vyrą, papasakos koks nors vyras iš mūsų stovyklos. Kokias jo pareigos? Galbūt savanoriu, kas galbūt žino savo pareigas. Taip, vyras turi savo pareigas. O. Ir vyro pareigos labai atsakingos. O. Ar žino, kokios vyro pareigos? Televizorius skaityt laikraštį. Kur toks vyras? Aš taip matau. Ai, taip matot. Tai pakeiskit. Pakeiskit. Išneškit televizorių, jūs pati nežiūrėkit, žiūri televizorių? Tai ir vyras žiūrės, tai jūs vienodė. Nu, norint, kad vyras nežiūrėtų televizorius, reikia pačiai nežiūrėtų televizorius. Jau bus žingsnis į tai, kad vyras nežiūrėtų televizorius. Ką mes norim, kad kitas žmogus elgtųsi, tai ką mes norim, mes patys pirmą turime atsakyti. Norint, kad vyras mestų gert, pačios negerkit. Nes moteris, kai išgeria, jinai metams leidimą duoda. Negeria, tu vyras geria? Nu, gal kažkada gerit? Nu, tada, jeigu geria, reiškia, jis vienišas, neturi kam atskleisti savo širdies, jis neviltyje, jam nėra gyvenimo džiaugsmo, neatsipalaiduoja įtampui gyvena, nieko nepasitikė, nu, neįsikalba, nedrasus, nu, užsimiršta taip, o taip yra, nepažįsta savo vyrų, nu, apgabėjai, sakė, kas yra, nu. Vyrų reikia dvasinio mokytojo, kol vyras neturi dvasinio mokytojo, jis vienas. Vyras negali žmonai verkti ir sakyti, man blogai. Žmona jis paliks kai vaikas, jaukingas, jinai nepasitikės. Tai vyrų reikia asmenybės, kuo jis galėtų pasikalbėti. Kam galėtų patikėti savo paslaptis, nes prieš moterį jam gėda kažką tai pasakoti. Moterį negėda vyrui pasakoti, vaikams negėda tėvams pasakoti, o vyrui gėda. Nes jis jaučiasi, nu, tada jis kažkoks nevykėlis, idiotas, nu, nesutvarkos tokia problema, jam ten nervus protas, jis negali to pasakyti žmonai. Tai jis nešioja savo problemą, tiek nešiojasi, kad jis nebežino, ką daryti, kaip atsipalaiduoti, jis išgeria. Ir tas jam biškai tai lengviau tampa, nustumia tą problemą į apačią, užsimiršta kažkurį laiką, drąsesnis tampa. Ir paskui vėl geria. Ir taip užburtas ratas. Šiukšlės tik kopės, jis reiškia, sunkesnis tampa ir paskui pats nežino, ką daryti. Vyro gerimas veda į savižudybę. Vyras jau geria, žudosi, taip reiškia. Limtojino. Paskui viskas atrofuojasi. Jis nebeturi jokio gyvenimo džiaugsmo. Todėl norint, kad vyras negertų, pačios turit negerti. Namuose neturi būti alkoholio. Neturite eiti tokius renginius, kur ten geriama. Neturite svečių kviestis, kurie pas jūs gertų. Neturite eiti į svečius,
kur gertų. Ir viskas. Labai paprasta. Bet pirmiausia, reikia suprasti vyrą, dėl ko jis geria, kad jam nu sunku, per sunkus gyvenimo etapai, nesutvarko. Jam baugu tenais. Jis geria, kadangi baugu, nežino, kai sprendimų priimti. Taip atsipalaiduoja, tipo, bet neatsipalaiduoja iš tikrųjų. Tik viskas kraunasi. Aš mačiau ne vieną, reiškia, alkoholiką, kurį teko išgydyti. Viskas prasidėjo nuo tokių paprastų dalykų. O nu, po čiučiutį. Paskui pripranta. Poreikis. Tai yra baisu, bet paskui, aišku, žmogus vieni pasitaiso, kiti ne. Toks gyvenimas. Tai jeigu išvesi iš tos terpės, tarkim, alkoholio, ten nevaikščiosi reikimus patiekus, tai tau neatsivers ir nesusiras to mokytojo, tai vis nuo kokios nors lygos nuėjai. Nu, mato, turit keisti visą terpę. Reiškia, moteris turi tokį gerą būti. Moteris turi, sako, 5 rolės atlikti. Turi būti žmona, mama, sesuo, dukra ir meilužė. 5 vaidmenys. Tokius vaidmenys turi atlikti žmona. Tai neturi savo vyrui padėti. Čia yra jos vienintelis draugas tikras. Tikras draugas. Su to, kurio gyveni. Nu, kas gali būti didesnis draugas, negu su to, kuo gyveni. Kas dar iš šalies ten labiausiai gali, reiškia, mums kažką tai padėti. Su to, kuo gyveni. Su kuo nuo ryto iki vakaro būni. Tai va, reikia tą vyrą branginti. O vyras turi savo žmoną branginti. Jiems reiks išgyventi visą amžių. Vakai. Tai mes apie šeimą pašnekėsim naktį. Ar turi dar klausimų dabar? Prašau. Aš norėjau paklausti, kai svečia ateina ir nori nuo pas mūsų svečiuose kavos. Kai ateina svečiai ir jie nori kavos. Nu, matote, sakyt, mes negeriam. Ne, jūs paišykit kavą, kurią jūs gerite. Va. Sako, mes tada atsinešim patys. Nu, tik atsineš, jeigu patys atsineš, jeigu jie, matot, paskui jie nebesineš, jūs savo gerkit, jie savo. Nu, atsineš, tai atsineš. Sakyt, mes negeriam čia taip, nu, mes jau priėmėm, va, su vyru taip nusprendėm. Va, paaiškink, kodėl, neįžinčinti, jų nesmergit. Svarbiausia, žmogų nepasmergti. Nu, jūs kada nors geriat pati kavą? Nu, tai matot, tai, jūs tokiu, kaip atrodė, tu ateina, tai kažkas sako, čia pas mus negeria. Nu, tai ką, man išeiti? Nu, tai švelniai reikia, žmogui nereikia išdėsti, jis čia nu, ne kažką tokio baisaus daro, tik kavą išgeria, nu. Švelniai reikia, iš visų nieko nereikia konfliktuoti. Padarykit kažkokių vaišių, užmiršys tą kavą, kažkokį skanų gėrimą, suprantat kaip? Kokius 5 gėrimus skirtingus kažkos, žmogus išgės, o, sakys, normaliai, 4 netinka, 1 tinka. Nu, kažką tai tokio, viskas. Čia tik dalis. Kava, nu, tai kultūros dalis, mums bendravime kažko trūksta, pabiškį grušnojam, vieni vyną grušnoja, kažkas salų, kažkas kokia degtinė, dar kažkas kavą grušnoja. Čia kaip forma bendravimo. Kadangi nėra kaip užsimt, ko šnekėti, tai pats nes taip grušnojam, dažniausiai. Padarykit skainę kavą taip kažkokią išmokę daryti. Ir žmogus bus vienodai. Užimkit kažką, tai vat, sugalvokit ką veikti kartu. Jam nerūpės ta kava. Jeigu nėra ką, žinot, šnekėt apie ką mes stumtumės, tas dar kavos, tempiam tą laiką. Va. Kas dar? Tai, žinot, kaip darysime mes pagal programą, tai va dabar bus už kokių 9 minučių jogos pamoka. Joga turbūt. Tai jau bus 6, 7, iki maždaug pusė aštuonių bus vakarienė. Ir paskui, kai pavalgėsim, matyt, 9:30 kokia dar paskaita, jeigu nebus sutemę, norėsim, nebus pavargę. Tai mes dabar irgi iš čia visi gražiai išeisime, mes nušluosime tą smėlį, susitvarkysime, čia jūs ten palaukite, čia yra kas vatarnauja, padės. Ir paskui gali persirinkti kažkas į tualetą ir už 10 minučių čia jogos pamoka. Labai ačiū, kad atėjot.